Indija baisulinė dydžio yra per 4000 km laukia Indija. Ir pirmas reikalas, aišku, pasienis. Indai su pakistaniečiais baisiai nedraugauja ir nekeliauja vieni pas kitus, nei už ką. Neleidžia valdžia jiems to daryti. Mane per teritoriją lydi pasienietis su dviračiu priekyje važiuodamas. Iš tiesų, įvažiavus į Indiją, jausmas vilniečiai supras, sakyčiau, kaip iš čigonų taboro atvažiavus į senąjį savanorių prospektą. Vis dar prastokai, bet jau yra parduotuvės padorios, transportas padorus. Pirmas reikalas, kurį darau atvažiavęs į Indiją, tai motociklo aptarnavimas. Taigi 10 500 km, jau truputėlį daugiau negu priklauso tepalui pakeisti ir va tik įvažiavęs į Indiją, va toks pats moto dileriui. Tepalų keitimas ir patikrinimas, ar ką nors nėra daugiau, bet mano supratimu nėra nieko, viskas tiesiog idealiai. Mano kelionėje CF moto atstovybės yra visose šalyse ir kai kur net daugiau negu po vieną. Nebuvo pagrindo man važiuoti pas juos, bet tepalų keitimas, žinoma, elementari priežiūra. Taigi žymusis Taj Mahalas už mano nugaros ir atvirutės atvirutėm pirmą kartą čia esu. Kai teka Jamuna, ne itin švari, šalia daug žmonių. Gal ir nieko tokio, kad prieš tai 5 kartus buvęs Indijoje, taip ir nebuvo. Delyje aš neužsibūnu dėl to, kad tokio lygio smogas, kad yra sunku kvėpuoti. Nejuokinga, nes saulės nesimato mieste, yra visą laiką kaip rūkas ir tai nieko kito kaip pats smogas. Turiu draugus, susitikau, bet ir tiek žinių, išvažiavau labai, labai greitai. Neįmanoma nekalbėti Indijoje apie eismo sąlygas, apie transportą. Iš esmės, eismas pats vyksta tokiu principu. Viduriu važiuoja sunkvežimiai ir autobusai. Ir jiems nesvarbu, jie tiesiog važiuoja. Ir iš esmės, tai tokie geležies gabalai, konteineriai važiuojantis ir garsiai signalinantis, kad, nu, nepasitrauksi, žūsi. Tai ta prasme, be klausimų. Toliau važiuoja automobiliai. Tada pakraščiuose važiuoja rikšos, mopedai, dviračiai ir kelkraštyje yra pėsčiųjų zona. Tai iš esmės eismas vyksta nuo vieno kelkraščio iki kito. Kartais, jeigu tai yra miestas, tai dar ir už kelkraščio, tai yra kažkur tai šaligatvio ir panašiai, ir tai plus minus normalu pas juos. Srautas priklausomai nuo vietovės, bet paprastai apie 60-80 km per valandą greičiu juda ir taip, saugiau yra važiuoti greičiau nei srautas. Indijoje labai daug duobių. Anksčiau aš Indijoje netkreipiau dėmesio į tai, šį kartą labai stipriai matau ir net magistraliai važiuojant, vidury niekur gali būti didžiausia duobė ir laikyk. Vietiniai sako, kad tai yra dėl to, kad ką tik baigėsi liūčių sezonas, nu, kaip ir pas mus po žiemos, kelininkai užklupti netikėtai, bet kažkodėl aš šiek tiek to abejoju, nes per daug, jau daug tų duobių visur. Kitas įdomus dalykas kelyje yra karvės. Nei vienoje šalių nebuvo taip intensyvu, kas liečia karvės. Karvės yra visur ir visada. Joms absoliučiai viskas galima. Vairuotojai nespaudžia garso signalo. Pipina viskam, visiems, tik ne karvėms. Ir jos pačios didžiausios ramybės įsikūnytojos. Tikras Indijos atspindys. A, tiesa, ir sunkvežimiai visur ir visada. Leidžia savo viską kaip karvės. Be karvių, aišku, yra šunų, yra žmonių, ko tik nėra Indijoje ant kelio, bet intensyviai naudojamas garso signalas, nu, kaip sakant, valo kelią. Tuo tarpu karvėms nepypina niekas. Vienas požiūrio kampas yra, kad karvės yra šventos ir tai yra iš pagarbos. Antras yra, kad nėra prasmės to daryti, jos nereaguoja niekaip. Eismas intensyvus, duobis, karvės ir naktį.
irgi lygiai taip pat, tai yra tamsoje ir man kartais tenka tamsoje važiuoti. Visa tai yra. Mums kiek mažiau įprasta yra tai, kad aišku eismas Indijoje, kaip jie ir Pakistane, vyksta kairę pusę. Tai tam tikrais momentais yra, na, truputėlį ką adaptuotis, bet viskas su to gerai po tiek kilometrų. Hello! How much? Gari number ka? Gari number sir. How much? Kitna? 60 rupees. Okay. Kai kur keliai Indijoje mokami, kai kur ne. Čia 60 rupijų sako, kol kas nesuprantu už kokį atstumą. Išvažiavau iš Delio link Agros važiuoju. Agra? Yeah. Agra, ne? 60 rupijų to Agra? Ne, 0.5. Okay, iki 0.5 kažko. 60 rupijų yra 0.9 eurų. What did you say? 205? To Agra? Ji. Ah, okay. Tai 205 rupijos, beveik 3 eurai iki Agros. 135 kilometrų. Po 8-9 tūkstančių kilometrų karščio, vis didėjančio, kartais pragariško, pradeda lyti. Wow! Sustojau iš įpročio apsirengti lietaus aprangą, bet vėjojo reikia to. Aš nieko prieš sušlapti. Bet aišku, tai įtakos mano komforto tolimesniam važiavimui. Tai gal apsirengsiu. Reikia pralaukti lietų. Tai va, yra draugučių. Aš kiekvieną dieną jau gaunu lietaus ir pradžiai man tai labai malonus siurprizas buvo, bet lietaus sezono metu lyja, nu, taip sakant, stačiai, labai stiprus lietus tinkasi, bet matomumas užsidaro visiškai, aišku, tos duobės dar, tas saugumas, aišku, pamažė. Mirtis, gyvenimas Indijoje galbūt nėra taip stipriai sureikšmintas kaip vakaruose. Ir beje, dvasingumas, aišku, koreliuoja su Indija labai stipriai. Aktyvi meditacija, jos pradininkas buvo Osho ir taip vadinama dinaminė meditacija. Ir jos elementus naudoju važiuodamas tolimuose kelionėse. Važiavimas pas iš savęs dažnu atveju yra tik tais technikos dalis, esmė viskas, kas vyksta viduje. Ir taip, dėja, motociklas yra tik įrankis ir niekada tą neslėpiau. Taigi gyvenimas ir mirtis, važiuoju, jaučiu mėsos kvapą ir stapteliu pasižiūrėti ir daug sustoju ir tai yra, man tuo momentu buvo netikėta, aš buvau tai prieš tai matęs, bet tuo momentu netikėta. Krematoriumas po atviru dangumi, šalia teka upė, tai kas liko yra tiesiog paleidžiama jų vakariečių akim, tai postipris vaizdas. Taigi važiavimai tamsoje, aišku, kad jie vis tiek tinkasi. Indijoje sutemsta 6 vakare. Aš nespėjau privažiuoti iki savo suplanuotos nakvynės vietos ir jau kelios dienos, ar nežinau, kiek pakankama čia tų dienų, kad važiuoju po porą valandų tamsoje. Šiandien įdomiau tai dar, kad labai daug karvių. Ir buvau tikras, kad tamso jau jų nebus, bet jos lygiai taip pat kaip dieną ramiai savo gali gulėti antroje juostoje, ar vaikščioti, ar dar kaip nors. Ir jo, transporto kaip visada, o karvės ir duobės šiandien ypatumai. Jo, bet tai dalis kelionės. Valandos kamščių temstant Mumbai per lietų. Įdomesnė patirtis. Bet nieko. Monsuninis lietus, nešaltas tikrai. Bet apsiniaukia visiškai viešbutis ant jūros kranto, bet aš jos nematau. My motorbike is safe? 100% safe. Mumbai's.
Mumbajus, senasis Bombėjus. Aišku, kad architektūra labai krenta į akis, niekada nebuvau jame buvęs ir Mumbajui stipriai jaučiasi kolonizuotojų įtaka. Aišku, portugališkos linijos, angliškos linijos, architektūra, kažkas tai tokio ypatingai, ypatingai ta senoji. Mumbajus nesvietiškai didelis ir judėti jame nėra paprasta, kitaip tariant, užtrunka. Vietos ant žemės nebėra. Nauji pastatai yra tiesiog dangoraižiai. Toksai kontrastėlis nemažas tarp dangoraižių ir lušnynų. Neįmanoma to nepastebėti. Važiuoju per miestą su taksi vairuotoju, kuris puikiai angliškai kalba ir išsikalbam, pasirodo, jis irgi gyvena lušnynė. O dieną, vat, apsirengęs tvarkingai, dirba taksi įmonėje. I'm living in the slum. In the slum? Yes. And working taxi driver during the day? Yeah. I'm 20 years, I'm working to taxi driver. So how is life in a slum? Good, but very difficult. Is it expensive in a slum? Yeah. With the 5,000 rupees for one room is a rent for monthly. How old are you? I'm 41. What's your birthday? Which year are you born? I think 13-6-78. Okay. I'm not education guy. No education? Yeah. You don't know how to write? Just some bit little talking. Okay. So, no write, no figures? No. Okay. That's Mumbai. Važiuoju į skalbyklą. Žmonės sako, kad už mano nugaros esantis objektas yra didžiausia skalbimo mašina pasaulyje. Tai iš tiesų visas Mumbajus, viešbučiai, restoranai veža čia skalbti ir skalbiama. Paslauga atliekama tą pačią dieną su pristatymu į ten, iš kur paimta, ir dirba išskirtinai tik vyrai. Sako, kad paslaugos atliekamos itin kokybiškai ir organizacinė prasme tai yra kažkas tai tobulo, tai ką vietiniai kalba. Niekada nesumaišęs skalbinių. Tai reginys toksai nekasdieniškas. Išties įdomu apsilankyti. Gražu, kaip visą tai veikia. Taigi dabar iki finišo Kanjakumari, piečiausiai vietos taško, man lygiai yra truputėlį daugiau negu 200 km, ir tikėtina aš atvažiuosiu rytoj. Ir aš vis dar negaliu sakyti, op, neperšokęs griovio, nors labai norisi. Bet mažai kas žino, prieš porą metų vedžiau grupę per Baikalo ežerą, ledų važiavom, buvo filmuojamas filmas, siekiama 2 Guinness rekordų. Beje, jie buvo pasiekti, bet likus 4 km iki finišo aš padariau klaidą ir patyriau avariją. Per mane pervažiavo vienas iš sunkvežimių ir motociklas. Tai, kaip jie sako Dakare, paskutinę dieną Dakaro laimėti negali, bet pralaimėti įmanoma. Taip ir čia, 300 km liko, aš labai ramiai turiu tiesiog dabačiau. Taip sakant, kad mažo nepasirodytų, paskutinis vakaras kelyje atrodo taip, yra 300 km iki Kanjakumari. Pila juodai. Taip, kad jo, 6 vakaro atrodytų, dar gal galiu ir šiandien, bet neperšokus griovio nesakau opa. Taigi 13778 km už mano nugaros, 49 dienos kelio ir aš esu čia. Bengalijos įlanka, Arabijos jūra, Indijos vandenynas, Kanjakumari. Kaip vietiniai sako, vieta ten, kur baigėsi žemė. Iš tiesų
Tikėjimas daro stebuklus. Ir baimė yra niekas kitas, kaip iškreipta vaizduotė. Nenustokime tikėti ir būti čia ir dabar. Ačiū, kad buvote kartu. Ačiū, kad žiūrėjote. Ačiū partneriams ir iki susitikimo kitose kelionėse. Kariakumari.